Afrikinis strutis - strutinių paukščių būrio rūšis. Paplitimas. Paplitęs tik Afrikos savanose ir pusdykumėse į pietus nuo Saharos, anksčiau dar buvo Arabijoje ir Sirijoje. Biologija. Tai stambiausias dabartinis paukštis. Subrendę 2-4 metų patinai yra 2-3 metrų ūgio, o subrendusios patelės 1,5-2 metrų ūgio. Svoris 60-145 kg, sunkiausi patinai gali sverti iki 1,5 kg. 1 metų afrikinis strutis sveria apie 45 kg. Patelės ir patinai išorė skiriasi. Patinas juodas su baltomis sparnų ir uodegos plunksnomis, kurias demonstruoja per tuoktuves. Patelė rudai pilka. Stručio kaklas ilgas ir plikas, galva maža, o kojos labai ilgos ir stiprios, turi po 2 pirštus, sparnai trumpi, raktikauliai išnykę, jų žingsnis 3-4 metrai. Ilgesnius nuotolius gali bėgti 55 km per valandą greičiu, o trumpas distancijas įsibėgėja iki 70 km per valandą. Patinai turi įtraukiamą kopuliacijos organą. Gyvena iki 40-45 metų. Gyvenimo būdas. Gyvena mažomis grupėmis. Patinas ir keletas patelių. Stručių patinai kovoja dėl teritorijos ir socialinio statuso agresyviai demonstruodamiesi, o kartais ir kovodami. Kovos nugalėtojas įgyja teritoriją ir kelias pateles. Dauginimosi sezono metu patinai garsiai baubia. Kelios patelės deda į bendrą lizdą iki 50-60 kiaušinių. Kiaušinio masė 1,5 kg. Dienomis peri pasikeisdamos patelės, o naktimis – patinas. Jis vedžioja ir jauniklius. Jie išsirita gerai, išsivystę ir maitinasi patys. Dėl puošnių plunksnų stručiai buvo labai naikinami. Pietų Afrikoje veisiami specialiose fermose, minta įvairiais augalais ir jų sėklomis. Kietą maistą sutrina skrandyje esantys praryti akmenys. Žarnynas labai ilgas. Gamtoje stručiai yra pusiau klajokliai. Ieškodami žolės ir kito augalinio maisto, jie nukeliauja gana toli. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.